Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai, dar vienas BCFLKL čempionato mūšis jau visai netrukus iš šios arenos, kurią jau dabar matote savo ekranuose. Savo pirmųjų taškų jiems dar teks palaukti, čia Deividas ir Vydis, kol kas vienintelis. Nerezultatyvi, rungtynių pradžia, Davis Bičkauskas atmeta kamuolį Džiugui Slavinskui ir Džiugas Slavinskas. Vėl Džiugas Slavinskas, šį kartą jis iš toli neatakuoja ir puikiai. Čia lyg iš tatuo, dabar sužaidžiantis galimybę dar kartelį. Pabandyti išsiveržti į priekį, Ivanas Vranešas, du jo taškai. Pirmas 5 sekundės, lieka Utenos atakai, čia puikiai kamuolių dalyjas. Utenos negali iki pat pabaigos su kamuoliu, bet panevėžiečiai laiko liks ir uteniškiams, tačiau jie tiesiog perima kamuolį ir greitajame polime valdo Šaulys. Pelno du taškus. Bičkauskis pats atakuoja krepšį iš toli ir sėkmingai. Tą daro Donis Bičkauskis. Bečevičius iš toli ir Aidinas penavo. Tauro Lilevičiui, Lilevičius. Neka 5 sekundės, Tauro Lilevičiaus prasiveržimas ir biletai. LKL.lt pasvarasis brūkšnelis KMT. Skaudžius kitas, čia vėl man taškus. Ir tikslas, dviejų. Penišis, 4 sekundės atakai. Valinskas reikia metimo priversti, jį atlieka Marius Valinskas. Bičkauskis nevaldas Šaulys. Relikas atakuoja krepšį iš toli, nieko nelaukdamas ir sėkmingai. Penišis Aidinas penavo, bet kokiu atveju uteniškiai kamuolį perima ir greitajame polime valdo Šaulys. Lietuvis. Savydis nelaukdamas atakuoja krepšį iš toli ir tęsia 100% pataikymą. Šio vakaro mače Deividas Sirvydis. Kitoje aikštelės pusėje Ryanas Tayloras. 15-11. Trečiai iš rungtynių kėlinį laimėjo Oliverio Konstitus Aklėkis, Skučius Kitas ir Liutauras Lelevičius. Trečiajame šių rungtynių kėlinyje. Beniušis. Valinskai, Valinskas turėjo laiko prisitaikyti ir atakuoja įžinką. Svečių atkarpa. Popovičius, jo, reidas krepšio link ir yra pasiruošęs sugrįžti ant parketo, jis savo sąskaitą turi 4 asmeninės pražangas, o čia Aidinas penalą. 5 sekundės aikštelės šeimininkų atakai, Donis Bičkauskis nesiskirti kamuoliu, dabar atiduoda jį Gabrielė Bičkauskis. Vėl Birčevičiui, šis iš toli atakuoja krepšį ir sėkmingai. Ką daras ten atakai, 62, Evaldas Šaulys. Jo prasiveržimas arčiau krepšio ir Evaldo Šaulys. Šiandieną netaikliai, tačiau kamuolį polime ima. Aidinas penavo, Marius Valinskas iš savo mėgiamo taško atakuoja krepšį taikliai. Uteniškiai tiesiog išsivežtų pergalę. Čia iš Utenos puikus perdavimas Šarūnas Beniušis, kokiu stiliumi. Ieško kam atiduoti jį, Deividas Sirvydis. Atakuoja krepšį iš toli ir metimas skrėjo pro šalį. Kągi, po 4 metų pertraukos Utenos Uniclub Casino Juventus triumfuoja čia Panevėžyje.